Gerbiama ministrė, jūsų pristatomas įstatymo projektas skirtas racionaliau naudoti bausmių vykdymo sistemos išteklius. Jūs turbūt žinote, kad prieš porą savaičių viešumai iškilo informacija, jog jūsų ministerijai pavaldus kalėjimų departamentas planuoja steigti pusiaukelės namus Kauno rajono gyvenvietėje Domeikava, kad ten atlikę bausmę nuteistieji galėtų lengviau integruotis į visuomenę. Tai iššaukė didelį vietinių gyventojų pasipiktinimą, nes Domeikava yra labai sparčiai augantis Kauno rajonas, kuriame yra daug naujų namų ir kotedžų kvartalų. Ką Jūs apie tai manote? Ar ketinate nuvykti į vietą ir pakalbėti su nerimą išgyvenančiais gyventojais? Gal tokių pusiaukelės namų įkūrimas intensyviai apgyvendintame priemiestyje yra pernelyg radikalus socialinis eksperimentas? Ačiū, kolega, tik norėčiau atkreipti dėmesį, kad tai nėra susijęs su statymo projektu, kuris yra teikiamas. Labai trumpai atsakant, kad vėlgi pasinaudojant šiuo laiku, tai šiuo metu veikia 7 pusiaukelės namai visoje Lietuvoje. Ne pirma vyriausybė ir ne paskutinė, kuri įgyvendino pusiaukelės namų plėtrą. Tai yra be galo svarbu ir ką mes matome, tie nuteistieji, kurie laisvėje grįžta per pusiaukelės namus, jų grįžtamumas yra mažiau negu 10%, o iš pusiaukelės namų tinklo 7 atidarytų per 7 metus nematom nei vieno karto, kad būtų nusikaltimas padarytas tų asmenų.